Sergejus Krylovas, smuiko žvaigždė, Lietuvos kamerinio orkestro vadovas, anot Mstislavo Rostropovičiaus, vienas iš penkių geriausių smuikininkų pasaulyje. Kaip susiję Beethovenas, Ispanijos karalienė Sofija ir Rostropovičius, apie lakūno bandytojo vaidmenį smuikų pasaulyje, palaimą pilotuojant lėktuvą ir muzikinius nardymus po vandeniu. Laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus, gruodžio 9 dieną, 21 valandą per LRT+.